Не прошу, Петя. Что делаешь, Мэй? Thank you.
Oi, ne, nežinau prieš kiek metų, prieš 6 galbūt buvo tos kortelės, jeigu ne anksčiau. O čia buvo kortelė, ne? Aha, jeigu žalia kainikė, žinokit, taip ir bus. Visų, mane imkit vieną. Kiek kavos turit? Čia kepimo polija, rankovė 29.51. Duokit, ką mes duomės išpilyčių. Kaip? Kortelį turite išpilyti? Reikia mokėti 2,90 už kortelę. Apirksit? Pirksiu. Pildyt nebereikia. Aštuoniolika su kortelė. Thank you.
Thank you.
Tokijuje įkūrė 50-metis stiliaus konsultantas ir paslaugą pavadino Osan Rental, kas išvertus į lietuvių kalbą reiškia dėdės arba vidutinio amžiaus vyro nuoma. Iš pradžių vyras tikėjosi, kad paslauga naudosis jauni vyrai, kuriems reikia gyvenimiškų patarimų, tačiau pagrindinės jo klientės yra dailiosios lyties atstovės. Tiesa, visų poreikiai yra skirtingi, vienos nori patarimų karjeros ar santykių srityje, kitoms reikia kompanijos koncerte arba bare pasirodyti su juo. Tokie išnuomoti draugai neteikia jokių seksualinių paslaugų, o pasielgia kitaip, netektų iš karto darbo. Anot tokios kompanijos įkūrėjo, subrendę vyrai turi nemažai gyvenimiškos patirties, kurią gali drąsiai dalintis. Panašu, kad taip mano ne tik tai jisai, nes per mėnesį jis, jo kompanija, gauna 900 užsakymų, kuriais dalinasi 80 jo kompanijoje dirbančių vyrų. Tai štai. Thank you.
atrodo, turėtų veikti. Thank you.
Vieni tokus, nes dar stipresnė, silpnesnė ir taip toliau. Čia 400. Bet yra 300. Čia čia silpnesnė. 10. Gerai, tikrai. Gerai, ateikite. Aha, jau. Aha, iki. Visos sėkmės. Pane, liekis šis pasankį. Mam išėmė. Sena forma. Palikė veiksmingesnė. Ir matytam galtas, kur kažkur nebuvo parašyta. Aš tai tikrai tokį ten, kai ten išplavimą kartonį. Kartonį. Konkrečiau. O kiti pigesnė yra diktuoja. Kitų prekinių ženklų. Matau, pigesnė yra jie. Dar šitas tokie alerginiai, gal šimtant. Jūs norit, kad... Pas mane alergijos nėra. Pas mane yra sinusitas. Pas mane pūlingas atsiranda. Aha. Žygėjimą. Tai man reikia įsiplovimui. Tai šitą. Tai man du, duokite. Bet čia... Tokį... Izotoninis, taip? Jis izotoninis. Izotoninis, aha. Ne hipertoninis, nu kaip čia pasakyti, švelnesnis. Hipertoninis, kada jau, nu sakykime, serga trumpesnį laikotarpį. Su šitą galima ir ilgiau pastoviai naudoti, kasdien galima naudoti šitą. Nu, tai aš kasdien naudoju, man patikinti. Tai tas, izotoninis, jau nereikia jums taip stiprus, koncentruota. 12 eurų. Apie, yra izotoniniai, yra hipertoniniai? Izotoninis čia kasdienį naudojama, hipertoninis, kada jau nu, žmogus susirga, ten savaitė dvi tokie stipresni praplovimai. A jeigu lėtinio forma, tai galiu izotoninis? Jau, izotoninis geriau. Čia šitos nereikia pas ne. Niekad nereikia, nes maitinsi gleivinį, mažiau pažeis gleivinį joms. Ir kortelį išspausdinti, prašau. Bet
Все, прикольно? Ладно, да? Да, да. Я буду ставить, мучить. Что это, знаете? Там чуть после.